labas vakaras. Aš noriu pasveikinti savo komandą su pergale. I think we did a good job today again executing on defense. We had a game plan and our goal was to get the offense of Neptūnas out of the rhythm. So we switched defensive systems all the time and I think in this game it worked and eventually we could got the win in this game. Before the game you emphasized on the aggressiveness in this match. Are you happy with that aggressiveness level? Yeah, sure, I'm happy. It was physical, aggressive game and you saw a lot of this pushing, hitting, you know, players' bodies throwing around, you know, on the floor, emotions, technical fouls, unsportsmanlike. So it was really a tough game, and we showed the character. We showed that we can play this kind of game. This will be very important in upcoming Euro Cup season, and yeah, good game. Yeah, I think this is one of the reasons why we started the season with these five wins, because players really they execute offensively, defensively, but I mean we have experienced players, really, you know, 11, 12 experienced players, and they know how to play. So for me, you know, this is kind of easy job, you know, just come up with a game plan, present it to team, work on it in a practice, and eventually they execute. So I'm happy. It seems that experience factor delivers also a good game during that atmosphere, yeah, and emotions during the game. Veteran players know how to. Of course. And today crowd was fantastic today, you know, and all these three home games, really, they really help us and they support us. And they're pushing us, you know, pushing to play more aggressive defense, to play more aggressive offensively. So, you know, I hope, you know, with these wins, even more people will attend our games and support us. I've heard some rumors that you're going to learn Lithuanian if you win against Neptūnas. We saw some. I promised that if we win Neptūnas, I will say some words in Lithuanian. But eventually, I mean, if I'm working here, of course I have to learn this language, and eventually I will. How do you find the Lithuanian language? Is it hard for you? No, it's not hard. I understand about 60-70% what people around me talk, and I understand. So it's not that different from Latvian, so not that hard to learn. Kai žaidėm nuo gynybos, gana gerai sustabdėm varžovų puolimą ir turėjom emocinę persvarą. Šiek tiek antram kilinį, taip pat trečia, manau, kad visų pirma nepavyko suvaldyti emocijų. Tada prasidėjo klaidos tiek gynyboje, tiek polime. Kažkiek sustojo, išmušė iš vėžių, vadinamas match-up zone varžovų. Turėjom greičiau prie to prisitaikyti ir be abejo, tragiškas pataikymas. Jeigu įmetėm tik tai 4 tritaškius iš gerų padėčių, prametėm. Taip kad norėčiau pasveikinti Lietkabelį su pergale ir sezonas tik prasideda, tai bus įdomu varžytis. Galiu komentuoti teisėjų darbą, tik tai mes gavom 3 techninės ir 2 nesportinės, varžovai nieko. Taip kad reikės tą įvertinti ir nusiųsti komisijai, bet oficialiai aš negaliu nei komentuoti, nei kažką vertinti. Ar antra techninė nebuvo tyčia padaryta, kad komanda prikelt, nes atrodo, kad ten toks epizodas ar kaip? Na, kai ją gavau ir komanda pradėjo žaisti geriau, galvojau, kad gal net anksčiau šitą reikėjo padaryti. Ir netokio tikėjausi rungtynių, netokios rungtynių pabaigos Panevėžyje. Bet yra kaip yra, labai norėjusi laimėti, bet nepavyko. Devyni berods. Na, nemanau, žinot,
tokios įtampos rungtynės, šiek tiek pabijojau leisti jaunus krepšininkus. Šį kartą nepasiteisino. Na, jisai, žinot, nebus toks, kad komandos lyderis ar kažkoks tempiantis at savo bečių, bet jis bus žaidėjas, kuris įnešantis energijos, kovojantis dėl kamuolių, bėgantis į greitą puolimą, taip kad šitas žaidėjas reikalingas. Įsivaizduoju, trupo žinėjim grandies krepšinių indėlio, ar ne? Nors ir kamus patraumas yra, dar nesigavęs, tačiau na, neslėpsiu, išmušiu iš vėžių mūsų žaidėjus. Ir mes nesiadaptavom prie jų gynybos ir dėl to šiek tiek praradom kontrolę. Ar išėjant iš aikštės sumušėt delnai su Lietkabelio žaidėjais, tai reiškia, kad palaikot gerus santykius? Be abejo. Niekas nepasikeitė. Esam profesionalai, jie gina Lietkabelio garbę, aš ginu kitos komandos garbę, taip kad gyvenimas tęsiasi ir patyrėm daug gerų akimirkų, taip kad ir aikštelėje kovojamo, pasibaigs rungtynė, mes esam draugai. Koks jausmas apima, vėl grįžus į Panevėžį, bet kitoj stovykloje, kitoj pusėj būna? Dvejopas, žinot. Arena, darbuotojai, visas tas dar taip neseniai buvau, kaip sakant, šitos komandos narys, taip kad buvo daug gerų emocijų, gal dėl to ir perdegiau. Labai gerai. Tai tas, ko mes iš jo tikimės. Gaila, kad šiandien buvo nedaug tokių žaidėjų kaip Arnas. Ar